Sveiki. Šiandien aptarsiu 486 ir 487 karo dieną, tiksliau karo paras, kas jose įvyko. Aišku, pirma tai, kad aš atsiprašau dar kartą, turbūt ne kartą atsiprašinėsiu, bet tai yra mandagumas, kadangi negaliu kiekvieną dieną išleisti video, tiksliau negalėjau, nes keliavau. Kai žinot, automobilį pervarinį iš Narviko, šiaurės Norvegijos į Ukrainą, į Lietuvą, kurį paskui pervarys į Ukrainą. Šiame momentu esu jau kelte. Galima sakyti, atvykau per 24 valandas 1700 km su sunkvežimiu. Tai yra neblogas rezultatas. Ir ką, norėčiau padėkoti visiems, kas pirmiausiai prenumeruojat kanalą. Nepamirškit spausti like, jeigu tikrai patinka. Nu, nepatinka, paspauskit, vis dėlto tai yra algoritmui teigiamas dalykas. Taip pat, kas norit, prisidėkit, paremkit prie projekto. Tai yra paremdami per Contribee platformą. Nuoroda yra būtent aprašyme įdėta. Viskas, pradėsim apžvalgą 486 dienos. Jinai bus trumpai apžvelgiama, kas įvyko pagrindiniais faktais. Reiškia, tą dieną prasidėjo būtent tas sukilimas. Savo štabų nesaugo, bet vis tiek orientavosi į įsakymo vykdymą. Tai į Ukrainos pusę buvo paleistos 49 raketos, nuo plano tikrai nenuklysta. Buvo įsakymas, įvykdžiau. O toliau žiūrėsim. Aišku, buvo paleistos iš bombonešių Tu-95MS ir Tu-22M3 iš Kaspijos jūros akvatorijos, bei dvi balistinės raketos tipo kalibrų iš Juodosios jūros akvatorijos, bei du dronai šahedai iš šiaurės. Tai buvo masinis kombinuotas oro pavojus, kaip sakant, oro ataka. 10 strateginių reikšmės lėktuvų paleido 40 raketų, 8 bombonešiai Tu-22M3 paleido dar H-22 raketas, tai 8 raketas, 9 paleido raketas, atsiprašau. Tai yra daug. Taip, iš pietų atakavo dviem šahedais dronais, visos sparnuotosios raketos H-51 ir H-555 buvo numuštas. Viena raketa kalibr ir du šahedai taip pat buvo sunaikinti. Neblogas rezultatas. Su kalibrais yra sudėtinga, nes tai yra balistinės raketos ir jas perimti yra tikrai sudėtinga ir per mažai turimo šių priemonių, sakykim, kad jas perimti. Antras dalykas, tai buvo kombinuotas. Tai negalėjo koncentruotis į vieno taikinio pagavimą, gaudė įvairius, vis dėlto rezultatas yra neblogas. Vertikim toks, koks yra. Aišku, tikslas taikiniai, tai buvo tikslas Kryvyj Rog, kaip ir spėjo elektrinę, hidroelektrinę, dambą. Dabar jie tai taikosi, žiūrėsim, kaip pavyks. Nu, geriau nepavyktų niekas padaryti. Vieną kartą buvo pataikę, aš atsimenu pats, tada tą naktį važiavau. Evakuacijos tarnybos dirbo. Na, aišku, ten nieko nepažeisi. Tas nepažeidė vieną šliuzą ir tiek. Tada atvažiavo greitai tarnybos, judėjo avarinius šliuzus ir sustabdė avariją. Taip, rašys tai nenusiramina, sakykime, dėl šito reikalo, kad nori vis dėlto naikinti kritinę infrastruktūrą Ukrainos. Taip, yra didelis proveržis Berdiansko, Melitopolio kryptyje. Kitos kryptyse iniciatyvą turėjo priešas, bet be laimėjimo. Ukrainos oro pajėgos atliko 13 oro atakų į priešo susitelkimo rajonus. Reaktyviniai ugnies padaliniai sunaikino 4 susitelkimo rajonus, 15 artilerijos padalinių. Ugnies pozicijose 2 rebus, tai radio elektroninės blokavimo sistemas 2, bei 1 oro gynybos priemonė. Likviduota 580 okupantų, 7 tankai, 6 šarvuotos transporto priemonės tipo BMP, 30 artilerijos sistemų, čia jau geras rezultatas, šienauja 9 dieną iš eilės, 2 reaktyvinės ugnies sistemos, 4 prieš lėktuvinės sistemos, 1 sraigtasparnis, irgi labai gerai, aligatorius, tankų žudikas, dar minus 1, 13 žvalgybinių dronų, 23 automobiliai ir 3 spec transporto technikos. Kas tai yra, negaliu atsakyti. Toks pranešimas yra.
Tai va, su šita diena yra tokia situacija, kad visus planus sujaukė Prigožinas ir savo įsakymu. Tai kaip ir minėjau, tą dieną apžvelgiau trumpai ir chaosas buvo pas pačius rusus. Tai va, 487 dieną už tai ir buvo proveržių pas ukrainiečius. Zaporižės srity, Bachmuto srity, gan neblogai. Tai ką reiškia sutrikdytas štabas. Bet vis vien priešas sugebėjo paleisti 40 raketų. Tai yra daug. Raketos buvo paleistas iš lėktuvų vėl Tu-95, Tu-22M3. Taip pat iš laivų paleidžiamos raketomis Kalibr apšaudė, bei dronais Shahed, bei S-300. Čia visiškas kombinuotas variantas, ką galėjo, tą naudoja. Truko tik S-400 turbūt, jeigu neklystu. Taip, iš Kaspijos jūros 10 lėktuvų paleido raketas H-101 ir H-500-505. 3 šahedai atėjo iš pietų pusės, tai nuo Azovo jūros, ir 3 S-300. Nežinau, iš kurios vietos, apie tai nėra informacijos. Oro gynyba numušė 40 sparnuotojų raketų, 1 Kalibr ir 3 šahedus. H-202 buvo nukreiptos į Dnieprą ir Kryvoj Rog. Jos pasiekė taikinius. Krito gyvenamuose rajonuose, vėl sužeistųjų, sugriautų namų daug, apie žuvusius kol kas negirdėjau. Viso per parą paleido 503 raketas, 15 atliko 15 oro antskrydžių ir 40 apšaudimų iš zenitinių ugnies sistemų. Tempas nukritęs, sakyčiau, 3 kartus ar 4, tai ką reiškia chaosas štabe. Labai gerai. Virėjai, kaip sakant, pasidarbavo neblogai. Priešas ir toliau koncentruoja savo jėgas Kupiansko, Bachmuto, Marinkos ir Avdijevkos kryptise. Šiose kryptise priešas organizavo 29 puolamąsias operacijas arba 29 kontrpuolimus. Standartiškai pagal juos dabar pasnių metu. Baltarusijos pasienyje nuo Lenkijos iki Černihovo srities ramu, nieko be pakeitimų. Batka dabar susigražino Prigožiną, pas save priėmė, tai žiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Čia vienis stardalina, kad bus puolimas, aš tai sakyčiau, pasiėmė Batka dėl to, kad Prigožinas vykdys jo asmeninę apsaugą su savo kariuomenė. Tai praktiškai Batkos nuversti taip neišeis paprastai, kaip mes įsivaizduojam. Čia bus įdomu. Tikrai įdomu ir pasižiūrėsim, kuo visą tai baigsis. Černihovo, Sumų, Charkovo srytis buvo apšaudytas iš minosvaidžių ugnies, Ukrainos pajėgos atsakė kontrbaterinio ugnimi. Nu, čia kaip įprasta. Kupiansko limano kryptyje priešas vykdė puolamąsias operacijas. Berestovo, Veselovo ir Serebrisnyčio lesnyčiestvo. Buvo sustabdytas ir priešas atsitraukti iš išeities pozicijas. Čia vėlgi priešas jau yra apsilpęs, bet įsakymas yra duotas pult puolam iš paskutinių. Nesvarbu, loginis sprendinys ar neloginis. Svarbu yra įsakymas. Vykdyti įsakymą du kariai bus, eis į pulimą dviese. Liks vienas, eis vienas, nes kadangi tai reikia vykdyti įsakymą. Bachmuto kryptis. Čia vienose kryptise pulimą vykdė priešas, kitose Ukrainos pajėgos. Tiesiog, kur vieni vieną dalį puola, kiti kitą. Priešas vykdė kontrpuolimo operacijas Ivanovsko ir Klišievskos rajonuose, o Ukrainos pajėgos lygiai grįžiai kanalo Severskį Donbas įvykdė sėkmingas kontrpuolimo operacijas. Tai atsimušė į būtent tą kanalą ir pralaužė, kaip sakant, pravalė priešo plasdarmą. Tai visai neblogai. Jau judam po biškį į priekį. Taip, pagal duomenis ten likviduotas 507 batalionas. Tai atliko trečioji šturmo, atskiroji šturmo brigada. Apie tai pranešė pats Bileckis, atstovas būtent trečiosios brigados. Pietvakarių Bachmuto pačiam mieste atkovotos kelios gatvės. Jau tai patvirtinta oficialiai yra, tai gera žinia ir nuostabi žinia. Avdijevkos ir Marinkos kryptis. Čia buvo įspūdingos kontrpuolimas. Panaudota 10 šarvuotos technikos vienetų. Seniai tokių puolimų nebuvo toj kryptyje. Čia būtent priešas tai atliko. Aišku,
vyksta viskas Veselaja Novabalka. Ir, kaip sakyti, labai nesėkmingai, daug technikos pridaužyta, žuvusių kalnas, bet vis tiek bando pralaužti gynybos liniją. Čia yra prie Avdijevkos. Marinkos kryptyje. Priešas vis bando išmušti ukrainiečius iš Marinkos, bet nesėkmingai. Marinka gynasi 17 mėnesį. Tai irgi pagarba gynėjams. Berdiansko kryptyje. Livatnoje Novodarovka vyksta mūšiai, linijoje Livatnoje Novodarovka vyksta mūšiai. Priešas įsitvirtinęs Ravnopolį rajone. Ir ji baigia praktiškai apsupti ukrainiečių pajėgas. Jisai neleidžia išstumiamas būti, bet ukrainiečiai per flangus sužeidinėja. Tai manau, kad 2-3 dienų bėgėje turėtų būti apsuptas arba tiesiog geros valios norų jie pastrauks į atgalinės antras pozicijas. Taip, lauksim, žiūrėsim, matysim, kas bus. Zaporižės kryptyje yra dvi kryptys. Jomis ir judama lengvai į priekį. Šiaip judėjimas į priekį taip pat yra Bachmuto, Berdiansko, Avdijevkos kryptise. Tai galima sakyti, vykdomos formuojančio operacijų paskutiniai etapai. Ir šitomis kryptimis, galbūt keliomis arba visomis, pradės ukrainiečiai vykdyti savo kontrpuolimą. Žiūrėsim. Aišku, toks vaizdas, kad būtų ukrainiečiai išmokę pamokas, gan smagu matyti, sakykim, pranešimus, kad nepuolas tačia galva priešo galva akis į akį. Tam reikalui Ukrainos pajėgos pradėjo išnaudoti artileriją bei aviaciją. Pirmiausiai išsekina, tada lengvieji daliniai atakuoja dengiami sunkiosios ginkluotės ir ataka pradeda iš flangų. Tai va čia kažkas biški naujo pas ukrainiečius, bet yra gerai. Jau pradeda, reiškia, artilerijos šaudmenų turi pakankamai, tai jiems gelbė būtent eiti į puolimą. Aišku, tuo pačiu būdu jie įsižvalgo minų laukus, juos apeina, pasidaro perės ir nevargsta su greitu prasilaužimu. Galima sakyti, fiksuojasi realios puolimo kryptys. Reik palaukti, stebėti, kurios bus naudojamos, nėra aišku, bet gali būti ir visos naudojamos puolimui. Tai va čia, ką ir kalbėjau, laukiam, žiūrim. Chersono srityje, visas dešinys krantas nuo Nikopolio iki Chersono apšaudomas iš artilerijos, bet ir pasitelkta aviacija. Čia jau yra sunkieji ginklai prisitraukiami. Rusų karo vlogeriai kelia paniką 9 dieną. Kaip ir sakiau, pasirodė informacija pas juos, kad ukrainiečių pajėgos išsodino desantą, ten jau permetami keli tankai ir dar kažkas, ta prasme, toks neaiškus turinukas buvo išėjęs žinutė ir paskui vėl kažkur buvo pasirodžius ir dabar kas įvyksta, kad Ukrainos gynybos štabas dar kol kas nepatvirtina viso to. Laukiam, žiūrim, jeigu tai tikrai pasitvirtins, laukia įdomios naujienos, nes tas krantas užplovus realiai buvo visos pozicijos užneštos, sugriautos ir taip pat minų laukai išnešti. Tai ten turėtų būti lengvas pasispardymas einant į pulimo. Antras dalykas, iš ten išvesta 45-oji armija, 49-oji armija. Tai įsivaizduokim, kad ant kiek yra susilpnintas šito kranto gynyba. Tai jeigu jau 49-ą armija įsivėlusi prie Kupiansko, mačiau, ir Zaporižės kryptė, tai tikrai jinai nebus atgal parvesta, nes jau įsivėlė į mūšius. Reiškia, turiu arba strateginiai rezervai būti pritraukti iš Mariupolio, sakykim, arba leis žlugti šitą liniją. Žiūrėsim. Laukiam, kas vyks, dar neaišku. Bet aš manau, bus viskas gerai ir įdomiai. Taip, Ukrainos pajėgos atliko 18 oro atakų į priešus telkimo rajonus ir vieną zenitinį kompleksą. Taip pat buvo apšaudytas zenitinis raketinis kompleksas, reaktyvinis ugnies ir artilerijos daliniai, sunaikino pernešamą zenitinį kompleksą, 12 artilerijos dalinių pozicijose, 2 radio ryšio blokavimo sistemas. Viso, kaip sakant, galima padaryti visos dvi paros 487 epilogą. Viskas susumuota, yra sunaikinta 720 priešo karių,
6 tankai, 2 šarvuotos pėstininkų kovos mašinos. Va čia jau rezultatas mažas. Kodėl negaliu atsakyti, reiškia, pradėjo saugoti 19 artilerijos vienetų, lyginant su vakar 21 artilerijos mažiau pabūklų, bet vis tiek yra smagu, nes jų yra vis mažiau. Taip, 2 priešlėktuvinės sistemas, 12 bepiločių orlaivių, 41 sparnuotąją raketą, 4 automobilius ir 6 spec transporto priemonės. Aišku, nesimato sraigtasparnio, ar būtų yra numuštas, ar nėra numuštas. O čia darosi įdomu. Aišku, vėlgi negaliu palikti tos temos vakaryšio sukilimo, tiksliau už vakaryšio sukilimo. Prigožino, ką aš čia sugalvojo, kas su kuo žaidė. Daug mašiau, daug skaičiau, daug ieškojau informacijos, bandžiau padaryti savo atsakymą. Aišku, galbūt su kažkuo esi ir kartosis iš tos pusės, kadangi vis tiek visi sutinkam, kad jis įsišoko. Ir kažkas turėjo už jo stovėti. Kas dabar neaišku, ar tai galbūt pas Batka kažkiek tai bandė įtakotą visą įsišokimą, ar tai bandė Gūras, GRU, sakykime, Rusijos žvalgyba karinė. Čia kol kas atsakymo nėra. Bet ką mes matom, kad suokalbio su Putinu tikrai negalėjo būti. Antras dalykas, Putinas jisai nuvers nenorėjo. Kodėl? Suokalbio su Putinu nebuvo, nes Putinas buvo išsigandęs. Ir antras dalykas, paliko Maskvą, pabėgo, sakykime. Ir su savimi įsivežė netgi ministrą. Kad jeigu būtų nuversta valdžia, pagal konstituciją ministras tampa prezidentu. Tai va čia šitą vietą būtent, aš manau, Putinas ir apgalvojęs buvo, tai čia negalėjo būti susitarimo. Nesvarbu, kad jisai neįvardijo vardo pavardės, sakykime, tarp nusikaltelių, sukilėlių organizatorių, tai pavadino sukilėliais, metežnikais ir taip toliau. Tai šitoje vietoje aš nematau susitarimo. Susitarimas įvyko tada antrą dieną, būtent patarpininkaujant mūsų bulviniam prezidentui, tai yra Baltarusijos prezidentui, Prigožinas sudarė kažkokią sutartį, kurios mes nežinom iki galo. Žinom tik tiek, kad jisai nutraukė pasipriešimą ir savo karius išvedė į savo stovyklavietes. Pats atsisėdo į automobilį ir išvažiavo nežinoma kryptim. Kaip jis turėjo išvažiuoti pagal viską į Baltarusiją. Aišku, ten jis laisvės tikrai neturės. Baltarusijos KGB jį saugos ir stebės. Tai reiškia, šiek tiek jisai bus atkirstęs nuo savo Wagner'sių komandos. Bet čia vėlgi iškyla klausimas. Jis yra vis dėlto aš nusikaltėliu. Tai ir klaro, imkim taip. Toliau jis laikėsi žodžio, niekad nepavedė. Jeigu pasakė, tai bus, jis padarė. Pasakė, bus aprūpinti kariai, buvo aprūpinti kariai. Tai dėl šito, kad jisai metė karius, aš abejočiau. Čia kažkas dar bus įdomaus. Tai kai sakau, greičiausiai vyksta jisai pas Batką ir organizuos jam privačią kontorą. Bal Wagner ar dar kažką tai panašaus. Pritrauks savo karius atgal į čia ir tiesiog bus Lukašenkos asmeninė apsauga, asmeninė kariuomenė, nesakykime taip. Tai va čia bus įdomu dabar, laukiam, žiūrim. Labiau, kad vakarų prie Lenkijos sienos ir vakarų Ukrainos sienos Baltarusiai pradėjo kasti apkasus, čia vėlgi darosi įdomu. Gali būt, kad toje kryptyje bandys naudoti Wagnerius eiti į puolimą. Čia vėlgi, sakau, susitarimų yra daug. Bet viena aišku, kad Prigožinas pažemino visų akivaizdoje Putiną. Putinas buvo nuleistas, kaip tariant, padėtas į vietą. Tai yra nusikalstamo pasaulio mentalitetui. Tai sakykime, jeigu tu buvai vor zakone, tave nuleido su viskuo. Tai taip ir padarė Prigožinas su Putinu. Tai šitoje vietoje, kad taikinys buvo Putinas, netikiu, bet taikinys greičiausiai buvo, kaip visada, nuimti valdžią, tai jo tikslas buvo Gerasimovas ir Šoigu. Ir jis neturėjo pirmas dalykas tikslų, politinių tikslų. Ten, ką kalbėjo, ten korupcija, visa kita, tai yra bendriniai dalykai. Bet tai nėra politiniai tikslai. Tai va šitoje vietoje labai neaišku buvo, ar jis apskritai ruošėsi imti tą Maskvą, ar tik tai bandė imituoti ir ieškot galimybių tartis. Galbūt į ryšį neišėjo žmonės, arba prie jo neprisijungė tie, kas turėjo toliau vykdyti visą šitą operaciją. Tai va čia yra daug nežinomųjų. Aišku, žinoma, kad
vienas iš generolų taps greičiausiai, jau eina kalbos, būtent perims Gerasimo vietą, o Tulos gubernatorius ministro Šoigų vietą. Tai va čia bus įdomu, jeigu tai vyks, reiškia, Prigožinas pasiekė savo. Nes jis labai gerai sutarė tiek su Lukašenka, ten turi savo verslo reikalų, tiek su Tulos gubernatoriu. Tulos gubernatorius greičiausiai tapo tuo asmeniu, kuris garantavo jo saugumą ir visą, kad bus viskas įvykta. Tai reiškia, įvyko kažkoks susitarimas. Bet, čia visam atsakau, yra bet yra Putinas. Putinas neatleis to pažeminimo, kokį jisai patyrė. Klausimas yra taip, jeigu jis Wagner išsivež greitai, tai jie liks gyvi. Jeigu ne, greičiausiai jis durs priekinėse linijose, niekas jų nebaus, tiesiog taps šturmo daliniais ir bus sunaikinti mūšio laukia ukrainiečių. Panaudoti kaip mėsa. Aišku, ir Prigožinas klausimas, kiek ilgai išgyvens. Tai va čia darosi įdomu, nes Batka klausimas, ar sugebės išsaugoti, nes ten irgi 30 metų yra veikianti ir valdo daug struktūrų Rusijos agentūra. Tai kad Baltarusijos KGB nepriklausoma nuo Rusijos FSB, labai abejočiau. Tai va šitoj vietoj gali būti, nu, tiesiog kažkos įgers, arba netyčias širdies infarktas. Nu, sproks automobilis, dar kažkas. Tarsi, įvyks kažkas, bet tikrai jis ilgai netems, nes Putinas šito tikrai neatleis. Nes jeigu jis atleis, reiškia, neturi jisai savo žodžio, neturi garbės. Aišku, jis ir dabar prarado savo veidą, ne tik tarptautiniai politiniai arenoje, bet ir Rusijoje. Nes vertikalė buvo pažįsta. Pažemino pagrindinį vadą. Pažiūrėkim, kas įvyko. Ogi niekas nepasipriešino. Kolona per parą laiko atvyko iki Maskvos. 200 km iki Maskvos. Gynybai kelius kasė komunalininkai. Nu, čia nejuokingiausias. Automobilius statė komunalininkai, ne kariškiai. Brigados, kurios turi saugoti Kremlių, neišėjo. Nacgvardija tai bandė imituoti kažkokį pasipriešimą, darys tai dar kažką. Labai daug tokio vaidybos ir neaiškios vaidybos. Tai čia spręsti, kas įvyko, turbūt bus sudėtinga ir pasakyti, kad buvo planas toks, o įvyko toks. Kai sako, po pirmo šūvio visi planai žlunga, tai čia ir panašiai buvo. Po pirmo raketinio apšaudimo visas planas žlugo, nes niekas neprisijungė ir toliau ėjo jau kaip ėjasi. Tai šitoj vietoj aišku, kad Putinas tikrai neatleis. Matysim, nesvarbu, kad kokie nors yra susitarimai, jeigu jie yra, tai greitai bus įvykdomi, galbūt finansiniai, dar kažkas, nu sakau, čia reikia palaukti, bet vieną dalyką, aš abejoju, ar Putinas atleis, bet šito, jeigu jis atleis, tai tada Prigožinas tampa dievu, Rusijai tampa dievu, o Putinas tampa jo, tik tai valdoma matriška lėlytė, kaip sakant. Ir aišku, jis atsiveda savo komandą, tai yra Tulos gubernatorius ir generolas, pamiršau pavardę, kuris užstoja jį. Viskas. Šiandien tiek. Stengas greitai konvertuoti, dėt video, kad dar šiandien išvystumėt. Ir jau vakarykštės paros įvykius, sakykime, aptarsiu šiandien vakare. Tai greičiausiai ryte jau bus įdėta. Jeigu gyvas bus, ta prasme neužmigsiu. Dėkui, kad stebite, dėkui, kad jungitės prie kanalo. Spauskit pamėgti, kas neprisijungite, spauskit patinka, tai tikrai gelbėjo matomumę. Nu ir jeigu galite, prisidėkit finansiškai, išlaikyti šitą projektą. Dėkui Jums. Geros dienos, likusios arba gero vakaro. Laukiam Prigožino tęsinio, kaip sakant, cirko. Cirkas baigės, bet jis tikrai neišvažiavo.